kokiamis problemomis susiduria tėčiai, vyrai tapę tėčiais. Tai žinių trūkumų. Tiesiog realus žinių trūkumas, nes ne pas mane pilve visą tai augo. Aš buvau tik tai šalia, bent jau taip, kaip man buvo. Ir aš nesupratau, kas yra būti tėčiu, tol, kol vaikas negrįžo į namus. Ir man toks suvokimas. Palauk, aš pakeičiau pampersą, už pusės valandų vėl sauskelnes keičiu. Ir suprantu, kad tai nesibaigs. Ir kad, ai, čia va, kaip, ai, tai jis jau dabar visiškai atsakomybė ir aš dabar turėsiu čia iki tol, kol pats nepaliksiu iš to žemės, turėsiu rūpintis. Ir tas turbūt mane labiausiai sugniuždė, kad oho, va šitam aš nebuvau pasiruošęs. Ir turbūt kitas dalykas, kad tas, va, kaip sakiau, žinių neturėjimas, tai ne tik apie tai, kad ką aš kaip tėtis turėčiau daryti. Ar mano žmona žino, ką aš turėčiau daryti, kaip aš turėčiau padėti. Ar aš turėčiau ją rūpintis, ar turėčiau vaikų rūpintis, ar turėčiau abeis rūpintis. Ir toks va, nežinojimas, neturėjimas to va, žinių bagažo apie, patį, va, apie pačią tėvystę, jisai labiausiai ir varo į neviltį. Tiesiog tėtis, jisai kartais netgi tampa našta žmonai. Ką aš turiu omeny, kad jisai nežino nei ką padėti, nei kaip padėti, nėra kažkokios atjautos, kad va jai sunku, kad jinai ten jau, nežinau, 5 metus normaliai neišsimiega, nes naktį keliasi vaikas, jinai jį žindo ir tik ką, va, užauginau vieną, jau, žodžiu, pasibeldė kitas ir taip toliau. Ir vyras, jisai kaip ir nedalyvavo visam tam gyvenime ir dar jisai ateina su savo norais. Žiūrėk, aš čia noriu sekso, noriu to, noriu nuo 3., 4., 5. Ir tada moterim tikrai sproksta ten viskas, kas gali, visos apsaugos. Ir galbūt tai yra dažniausia konfliktų priežastis arba skirybų priežastis. Ir versus sąmoningas tėtis, kuris jisai, nu, įsigilina, jisai supranta, jisai nuėjo, įgyjo žinių, arba galų gale bent jau pasiklausia, kas yra, arba netgi jeigu moteris ir išreikia vyrui, tai jisai sėdi ir skiria. Ai, čia yra dabar tas momentas, kai aš turiu išklausyti. Ne iš savo trigrašio, o tiesiog paklausyti, ką jinai nori pasakyti. Arba jinai juk visą dieną praleidžia su leliukais, kurie daro tai ber. Ir jai samoningo pašnekiosio net nebuvo ir nėra. Tai gal aš tiesiog jos išklausysiu kaip draugė. Ir va tas išklausimas turbūt ir skiria labiausiai nuo tėtį samoningą, nuo nesamoningo, kokią tai įtaką padaro vaikui. Tai pačioj pradžioj tu gali pasakyti, kad jisai nelabai ką ir padaro. Nu, nes ar tu padedi, ar nepadedi, labiau įtaka yra mamai. Ir mama su ta savo tokia nuotaika, jinai viską perdoda tai vaikui. Ir tada, kaip tas toks atatranka vyksta, jau ten, kai vaikui yra kokie 2-3 metai, kai jis jau kažką pradeda šnekėti, veikti, daryti. Ir va tai, ką tėvas investavo, jau tada, tą jisai ir gauna. Neklauso, bėga, be galvos, pridaro nesąmonių. Paskui, kai pradeda šnekėti, pradeda negražius žodžius šnekėti, keiktis, nu, va tokie dalykai. Ir tada tėvas jisai nesupranta ir jisai tada sukasi lygtai į mamą ir sako, tai kaip tu čia dabar išauklėjai? Nu ir va tada ten atsiranda tas pokalbis. Ir jeigu netgi ir tėtis tuo momentu, jisai buvo dar nesamoningas arba netėjo iki paskaitų ir va tas vaikas užaugo toksai, tai paskui jau vėliau pradedant tą sąmoningumą kapstyti, tai tu tada gali suprasti, okei, aš čia pridirbau, kaip aš galiu iš viso šito išeiti, ką aš galiu su savo žmona padaryti, ką mes galim susitarti, kaip aš galiu savo vaikui parodyti tokį pavyzdį. Tai savo asmeniniu pavyzdžiu, ką aš dariau, tai aš nuėjau mokytis. Mokytis kaip? Pats save įmečiau į stovyklas, kur galima prisiliesti prie tokių mažučių vaikų, kur galima jais pasirūpinti, kad jie nueitų pavalgyti, kad jie kažkaip žaistų taisyklingai, kad vienas kito neįžeidinėtų, neužgauliotų. Tai ten buvo pati geriausia mano pamoka ir aš ją turėjau, nes mano bičiulis organizuoja su savo žmona stovyklas. Ir vat aš ten galėjau pabūti tokiu asistentu, kažką paduot, panešti. Ten jau pradėjau matytis. Tada po truputį įgyjų žinių, dar labiau augant, jau aš pradėjau kažkiek jau ten prisilietinėti prie tų vaikų. Ir va tai yra tos pamokos, kuriuo aš tikiu, kad universitete galbūt aš tikrai negausiu. Ir visą tai aš parsinešiau namo, net tuo laikotarpiu, kai augo mano vaikai, aš tikrai nebuvau tas sąmoningas tėtis. Kažkur ten buvo virsmas mano, tai aš dabar turiu pasekmes, dėl to aš kalbu tik savo asmeninės patirties. Ir dar net ir dabar, kai mano vaikui jau 9 metai, aš galiu tai taisyti. Ar aš konferencijoje pasidalinsiu tokiais įrankiais, kurie padeda bendrauti tiek su žmona, tiek su vaikais ir galbūt išsprendžia tuos konfliktus. Tai tikrai taip. Labiausiai tai mažiausiai reikia bendrauti su vaikais,
jeigu santykis su žmona nėra sutvarkytas, išspręstas, nėra sutarta dėl kažkokių tai susitarimų. Gerai, štai ką tu, štai ką aš. Nes mes nesusitarę chaose kažkokiam, visą tą chaosą perdodam savo vaikam. Tai pirmoji eilė, ką aš kalbėsiu, tai aš papasakosiu keletą tų tokių įrankių, kurie man padėjo. Vėlgi, aš jau klausiau paskaitų, online paskaitų, rusų kalbą, turėjau persiversti į lietuvių, turėjau visą tai, ką teoriškai išgirdau, turėjau pritaikyti praktikoje su savo žmona, kuri galbūt nenorėjo to daryti, priešinasi, nes aš sakau, o žiūrėk, va pokyčiai. Jis sako, tai kuom tu man visą tai sakai? Aš jau seniai tau sakiau, kad to reikia. O man tik tai dašuto tai, ką jinai sakė po 4 metų. Įsivaizduoju, koks pyktis ją ima. Bet truputį po truputį visą tai mes įgyvendinam ir tada jau ateina laikas vaikam. Bet netgi kai mes visą tai turim ir keičiamės, natūraliai po truputį keičiasi ir vaikai. Ir jau kai mes matom, kad mes su žmona esam apie tą patį, va štai tada aš jau galbūt sakyčiau ir rekomenduočiau tada jau vaikam kažką tokio.